yra sakoma, pasakyk, ką valgai, ir aš pasakysiu, kas tu. Modernioje visuomenėje šis posakis turėtų būti perfrazuotas dar plačiau. Pasakyk, kaip gyveni, ir aš pasakysiu, kas esi. Pastaraisiais metais itin daug dėmesio sulaukia pačios įvairiausios dietos, skatinančios ne tik padailinti savo kūno formas, bet ir imti gyventi sveikiau bei sąmoningiau. Pagaliau pradėti galvoti, ką dedame į burną, kokiu kremu tepame savo kūną, ant kokios grindų dangos vaikai žaidžia namuose, ar kokiais dažais dekoruojame savo namų sienas. Vienu žodžiu, visos mus supančios medžiagos daro vienokią ar kitokią įtaką mūsų sveikatai. Pradėti gyventi sąmoningai nėra taip paprasta, kaip gali pasirodyti iš pradžių. Daugelis mūsų pradeda nuo tinkamos mitybos paieškų ir baigia viso sveiko gyvenimo būdo sureguliavimu. Bus sunku, bet visą laiką. Naujų dalykų, kai nori kažko naujo arba kažką pakeisti gyvenime, tai yra, taip sakant, iš savęs jau sunkumas. Bet to sunkumo nugalėjimas ir atneša didžiausią naudą, šiuo atveju savęs pažinimą. Tai didžiausi sunkumai dažniausiai būna tai, kad tu turi staiga pradėti mąstyti apie tai, kad tu dėsi savo burną. Nes dažniausiai mes valgome labai neracionaliai ir nemąstydami. Taip sakant, norime iš ryto kažkokių javainių, pamatom javainius, valgome javainius. Šiuo atveju, kai tu pradedi kažkokią mitybą arba tą pačią dietą, tu turi tam tikras taisyklės, kuriom turi pradėti grįsti savo visą racioną. Ir tada prasideda toksai būtent ilgas ir labai šiuo atveju malonus iš mano pusės, bet iš kitos pusės ir sunkus kelias, tai yra pradėti mąstyti, ką tu dedi į save. Tai yra labai lėti pokyčiai. Vis dėlto pradedant kažką keisti racione, kartu tu ir iš lėto vystai tam tikrus sveikatos rodiklius, tai tau gal pradeda kristi svoris, tau gal susitvarko odos problemos, tam tikros virškinimo problemos. Ir tuo pačiu, jeigu tu darai tai pakankamai sąmoningai, tas populiarus šiais laikais žodis, tuo pačiu ateina ir tam tikros pamokos, kai tu supranti, kas tau tinka ir kas netinka. Tu turi visą racioną keisti ir iš lėto stebėti pat save ir savo būklę arba reakciją. Iš tiesų yra ta tokia evoliucinė medicina, kaip atskira tokia sritis, kuri pakankamai mažai Lietuvoje yra apkalbama. Tai yra dažniausiai, iš kur yra mūsų šaknis, tam mes esam adaptuoti ir vartoti arba maitintis. Čia kaip dažniausiai, tarkime, pietiečiai labai puikiai toleruoja didelis kiekius angliavandenių, vaisių, visokiausių ir kitų saldžių dalykų. Nes vėlgi, pietuose nuolatos karšta, yra kur kas reikalingas didesnis judrumas ir kur kas, kaip sakant, aukštesnis metabolinis greitis, tai jie tai labai nesunkiai toleruoja. Bet dabar, jeigu mes ant tokio raciono, tokio labai pietietiško, pasirinktume šiaurietį, kad ir tą patį lietuvių, jiems santykinai greičiau vystosi įvairūs diabetai ir kiti sutrikimai. Ir vien dėl to, kad mūsų, kaip sakant, tas jau genofondas yra toksai, kad mes kur kas labiau esame įpratę skaldyti tos pačius riebalus arba baltyminius šaltinius. Tai, tam yra didelės tiesos. Ir va čia ir elementas, kuris per gyvenimą išsivysto arba pats pradėti turi pastebėti, kas tau tinka labiau ir kas tau tinka mažiau. Tokiais atvejais esame mes, gydytojai dietologai, pas kuriuos tikrai atėjęs žmogus supras, ko reikalauja jo organizmas ir, tarkime, ką jis gali pritaikyti būtent savęs. Nes tų valgymų stilių yra begalės ir jų yra apstu. Bet mes pamirštame įsiklausyti į save. Mes žiūrime į kitus, bet nematome realybės. Todėl visų pirma, mes turime suprasti, kas tinka būtent mums. Ir atrasti tą aukso viduriuką, kurio galėtume prisilaikyti ir jaustis laisvai, tiek vakarėlėje, tiek darbe, tiek namų aplinkoje tarp šeimos narių. Tai yra svarbiausia. Šiandien vienareikšmiškai beveik visi dietų kūrėjai ragina atsisakyti arba stipriai sumažinti cukraus ir kviečių vartojimą. Ką tokiu atveju daryti mamytėms, kas rytą savo šeimai kepančioms blinus ir mažyliams, kuriems tai tapo vienu skaniausių mamos gaminamų patiekalų? Televizijos ir radio laidų vedėja, renginių organizatorė Agnė Grigaliūnienė pati išbandė keto mitybą ir pristatė savo knygą Agnės keto, kurioje su bendraminčiais analizuoja kasdienius klausimus, pateikia receptus, savo išgyvenimus ir istorijas, kurios ją lydėjo laikantis keto dietos. Dieto žodis labai mylimas Edward Grišino dietologo. Aš to žodžio nemėgstu, manau, kad nemėgsta jo daug žmonių, dėl to, kad dieta mums reiškia tai, kad mes turime save labai varžyti. Dėl to aš savo neveltui vadinasi Agnės keto ir kiti receptai. Dėl to, kad tai yra tarsi kažkoks tokia simbiozė tarp keto mitybos, ketogeninės mitybos ir mažą angliavandenių kiekį turinčių mitybos receptų. Žinote, kars nuo karto kepu savo šeimai vaflius belgiškus. Ir kažkada iškepiau jiems receptą, kuris yra knygoje, reiškia keto vaflių. Tai mano mažoji pradėjo verkti ir sakė, duok man tikrą vaflį. Tai čia yra labai gera tokia įžvalga gyvenimiška, kad jeigu mamos
pradėtų galvoti, kad tuos paprastus, įprastus kvietinius miltus, ne tai, kad jų visai reikia atsisakyti, bet galbūt kartais pakeisti migdolų miltais, kokosų miltais, tai vaikams tie vafliai būtų tie tikrieji ir galbūt ne taip jiems reikėtų visko saldžiai ir tik tai su kvietiniais miltais. Kaip aš juokauju, ką žinau, ką reik valgyt? Nežinau, kaip ir mes visi nežinom, ką reikia valgyti, bet jeigu norisi pokyčių, tai aš kviečiu žmonės tiesiog labiau ieškoti kartu su šita knyga ir kartu su savo patirtimi, nes aš ieškojau ir radau mitybą, kuri man iš tiesų labai tinka ir kur svarbiausia, kas yra, kas tavęs nekankina. Tai yra ketogeninė mityba kartu su mažą angliavandenių kiekį turinčia mityba. Apie tai ir kalbame knygoje. Aš labai džiaugiuosi, kad kaip ir viską gyvenime darau ne viena. Tai labai džiaugiuosi mūsų knygos komanda, nes knygoje yra ir medikai Edward Grishin ir Juozas Jankauskas ir kepinių autorė receptų Lina Kalinauskaitė, kurie iš tikrųjų labai labai stipriai praturtino savo darbu ir savo žiniomis šitą knygą, nes kitaip tai galėjo tapti tik tai tarsi vieno žmogaus virtuvės istorija. Tai ta istorija yra daug platesnė nei virtuvės, ta istorija yra apie asmeninį kelią į pokyčius, apie tai, kiek kovų yra pralaimėta ir kiek vėl sugrįžta į savo buvusius svorius ir taip toliau. Ir pagaliau atrodo, kad viskas susistabilizavo, nes radau savo būdą. Tikiu, kad daug žmonių šiais laikais tampa sąmoningesni. Ir jie tiesiog nori sąmoningiau suprasti, kas yra jų lėkštėje ir kaip jie maitinasi ir kaip maitinamos savo šeimos. Tai man nereikia būti medike, kad pasakyčiau, kad gyvenimas su mažiau cukraus gali būti ženkliai sveikesnis, bet lygiai toks pat gardus. Nusprendus laikytis dietos, nereikia galvoti, kad teks atsisveikinti su miltiniais patiekalais ir desertais visam laikui. Tiesiog gaminant desertus, reikės rinktis kitus produktus, kurie tiks jums ir jūsų šeimai. Tradiciškai kepiniai mums asocijuojasi su cukru ir su kvietiniais miltais. Bet jų gyvename technologijų amžiai ir domėjimasis maistu yra toks didelis, kad visada ieškome alternatyvų. Sveikos mitybos specialistai jau labai seniai rekomenduoja pakeisti kvietinius miltus kitais miltais, bet ten yra visokių technologinių gudrybių, kad ten nesulimpa arba neiškepa arba nesusiklyjuoja. Tai vėlgi, žmogus yra išmintinga ir labai protinga būtybė ir visada atranda išeičių. Kitas dalykas, kad kepiniai arba desertai, tai nėra vien tik tais kepiniai. Juk desertai yra ir uogos, ir plakta grietinėlė mūsų tokia pamėgta, ir varškė, ir sūrio piragai. Tai kartais nebūtinai reikia tų miltų arba kepinio paties, kad galėtumėje mėgautis desertu. Prie ketogeninės mitybos mes nevartojame cukraus. Tai vėl reikia save nuleisti, kaip sakant, tą cukraus kartelę ir tada pajausti tą tikrai natūralų cukrų, kuris yra kad ir mėlynėse, braškėse, avietėse ir kitose uogose, ten, kur, sakykime, jo nėra labai daug. Ir kitas yra naudojami saldikliai. Taigi, saldiklių skalė yra labai įvairi ir vieni turi tam tikrą prieskonį, kiti neturi, bet iš esmės tai sumažinti tą cukraus lūkestį visose produktuose ir gaminiuose. Ir kai jo vartoja mažiau, tikrai pasidaro daug dalykų, daug saldesni ir pradedi jausti visai kitaip tą skonį. Aš pati nesu visiškai 100% keto mitybos šalininkė. Su ja daugiau eksperimentuoju arba, sakykime, kad daugiau visą gyvenimą maitinuosi tokiu mažiau angliavandenių metodu. Tai jeigu yra galimybė atsisakyti duonos, tai jos atsisakau, arba jeigu yra galimybė atsisakyti makaronų, tai jų nevalgau. Tai galbūt daugiau tokia jau tapo gyvenimo būdu, tai man visiškai nebuvo sudėtinga padėti Agnei surasti tuos gaminius ir tuos desertus ir kepinius, kurie tiktų prie ketogeninės mitybos, nes aš žinau, ko žmonės nevengia tokiose situacijose. Agnė Grigaliūnienė greuna sklandančius mitus apie tai, kad pasiryšti laikytis dietos, tai užsinerti savo kilpą ir žengti kančios ir alinančio darbo keliu. Nesu radikaliai ir šiaip niekam nesiūlau būti radikalais, dėl to, kad savęs itin didelis suvaržymas visą laiką lemia tokį kartais ir atkritimo momentą. Tikrai visi stambesni žmonės arba labai mėgstantys pavalgyti žmonės supras, apie ką aš kalbu.
Tai pirmą buvo sunku, paskui atsisakiau ir dabar, jeigu labai labai kars nuo karto noriu, aš suvalgau vieną gabaliuką duonos, bet ne taip kaip anksčiau 3 ar 4. Ir tiesą pasakius, paskui aš jau nebesijaučiu taip gerai kaip anksčiau. Tai principas, man atrodo, ir idėja yra, mes turim pamatyti, kaip gali pasikeisti mūsų visa mityba ir kaip gali pasikeisti taisyklės, kurios paskui dovanoja labai gerus pojūčius ir daug energijos ir geresnį miegą ir taip toliau. Nes jokio lengvo kelio nėra, super lengvo, jokios piliulės niekas neišrado, bet kelias su mažiau cukraus ir gardesniu gyvenimu tikrai yra ir aš to labai palinkėčiau mūsų visiems skaitytojams.